Na, kaip jau prieš tai minėjau, pirmoje pusėje nepavyko susitvarkyti su vienu žmogumi. Šaličius įmetė mus 20 taškų, atkovojo nemažai kamuolių, puolime ypač. Bet antroje pusėje šiek tiek vyrai susiėmė, biškį stipriau padirbėjo ir išsprendė šitą problemą. Taip pat kontroliavome kamuolius, manau, lemiamais momentais ketvirtame kelinyje. Ir taip pat žaidėme pakankamai agresyviai, nes metėme net 37 baudas, iki pertraukos to nebuvo. Tai, manau, šitie dalykai mums padėjo laimėti rungtynes. Užsiminėt apie jūsų mestas baudas, Prienai irgi metė 26 baudų metimus, tokios rungtynės. Ir tas didelis baudų metimų kiekis suflėroje, turbūt, kad kontakto buvo daug. Kiek palankus jums toks žaidimas? Man asmeniškai labai palankus, aš norėčiau daugiau kontakto, taip yra, man atrodo, įdomiau žaisti ir įdomiau žiūrėti rungtynės. Prienai metė 19 baudų iki pertraukos ir tik tais 7 po jos, manau, tai buvo kas mums padėjo perlošti rungtynės. Aleksas Hamiltonas šį vakarą tik 6 taškai, mažai atakavo krepšį, mažai ir apskritai žaidė, toks lyg nesavas atrodė. Taip, mes iš tikrųjų nežinojome, ar jisai žais, jisai praleido rytinę treniruotę, pamėtymą, nes visą naktį sirgo, įtarėme kažkokį apsinuodijimą, ten visokie dalykai jam darėsi, tai žinome, kad jisai nebus savo top formoje, bet jisai padėjo, kiek galėjo. Apie Martyną Gecevičių dar norisi paklausti, šį sezoną tas pataikymas iš toli prasčiausias karjeroje, šį vakar irgi 0 iš 6 tritaškių, kur galbūt jūs matot, yra problema, nes žinom, kad Gecevičius yra snaiperis, bet šį sezoną dar netrado to. Jo, mes džiaugiamės kiekvienu jo išmestu metimu, iš tikrųjų, kad pataikymo procentas žemas, galbūt čia reikėtų man geresnių derinių paieškoti ir išvesti į geresnės progas. Na ką, šiandien manau, kad mes dėjom nemažai žingsnių į priekį tose dalykuose, kuriuos mes norim pasidaryti. Tai yra rungtynės, kurias mes ir pralašėm, 18, bet nebuvo taip, kad neatspindi, sakyčiau taip. Aš esu labai patenkintas kai kuriais dalykais, kuriuos mes pradėjom daryti. Mes pradėjom žaisti komandinį krepšinį. Mes pradėjom atakuoti tai, ką norim atakuoti, išnaudoti stipresias puses savo aikšteliai. Bet yra tiesiog dalykų, kurie mums trukdo dar greičiau augti. Ir mes turim susitvarkyti komandos viduje kai kurios esamus aspektus, nes šiai dienai ne visi žaidėjai nori būti treniruojami, vadinkim taip. Prieš 3 dienas skaudus pralaimėjimas Neptūnui, bet panašu, kad pavyko per tas porą dienų nuteikti emociškai žaidėjus. Šį vakar kovingumo, manau, kad netruko. Ir kovingumo netruktų, ir kas svarbiausia, netruko kokybės. Netruko kokybės, mes išpildėm, ką mes norėjom išpildyti, ir tai yra teisinga linkme einam. Ta kryptis, kurią mes turim eit, tam, kad mes galėtume pasiekti savo tikslus. Taip, dabar mes turim dar problemų, kurias mums reikia susitvarkyti, bet mes einam teisingą kryptimą. Ir man, kaip treneriui, tas yra svarbiausia. Pirmos jūsų rungtynės atėjus į Labas Gas komandą buvo čia Utenoje. Kas pasikeitė per tas beveik 2 savaitės? Kiek tų dalykų ir kiek tų pokyčių pavyko gyveninti? Na, tiek, kiek tų pokyčių mums reikia, sunku juos dar per tiek laiko visus padaryti, bet mes jau nemažai padarėm. Mes, vėlgi, tu kaip ir sakau, pasikartosiu, mes turim susitvarkyti tos dalykus viduje, kuriuos reikia mums susitvarkyti. Ir tada eiti pačia kryptimi. Ir mes pasieksim savo tikslus. Praeitose rungtynėse Džioko Šaličius baigė pasirodymą su -4 naudingumo balais. Šį vakar po 2 kilinių jau turėjo surinkęs 32. Kurio čia vietoje įvyko tas toks drastiškas pokytis? Tai yra labai susiję su stiliumi krepšinio, kurį žaidžia komanda. Jeigu komanda žaidžia tą krepšinį, kurį aš įsivaizduoju, kad mes turime žaisti, tai Džiokais atrodo visai kitaip. Ir dėl to šitam krepšinį Džioko turi nemažai dalykų įrodyti. Jis turi talentą, turi kūną. Tiesiog reikia išmokti pamokas savo, kurias jis turi išmokti. Domanto Vilio debiutas Prienų Labas Gas ekipoje. Kokį įspūdį paliko šį vakarą? Man labai gerą paliko.
jis darė tai, ką jis ir turi daryti. Sakyčiau, nepasisekėm šiandien, daug gerų metimų prametė. Jis išbuvo 12 minučių aikštelį, per jas išsimetė 10 metimų. Tai yra ta žaidėjas, kuris tai ir turi daryti. Ir mes tų metimų ieškojom ir mes juos radom. Ir man svarbiausia dabar, kad mes padarom tai, ką reikia padaryti. O tikiu, kad sėkmė ateis ir mūsų kiemą. Dirbot su Domantu ir anksčiau ir Kėdainiuose, ir Marijampolėje, kaip suprantu, čia buvo jūsų pasirinkimas. Taip, tai buvo mano pasirinkimas. Visi, galiu pasakyti atvirai, visi sprendimai, kurie yra daromi ir bus daromi, yra mano pasirinkimas. Aš turiu pasitikėjimą iš komandos vadovybės. Ir aš džiaugiuosi dėl Domo, jis tikrai labai sunkiai dirba. Ir jis eina į priekį tikrai. Užsiminėt šiek tiek anksčiau, kad kai kurie žaidėjai galbūt nenori būti treniruojami. Ar tai reiškia, kad pokyčių bus ir daugiau komandų? Gali būti.